Jo. Susitikimo metu buvo aptarta, kad energetinis Lietuvos savarankiškumas ir skaidrus, efektyviai funkcionuojantis šilumos ūkis yra valstybės nacionalinis interesas. Svarbiausia šiai dienai yra savalaikis pradėtų strateginių projektų pabaigimas. Tai yra SGD terminalo bei elektros jungčių su Švedija ir Lenkija įgyvendinimas. Taip pat 2015 metais baigsis sutartis su Gazpromu ir yra būtina įvertinti Lietuvos dujų poreikį ir tinkamai pasiruošti šiam procesui. Lietuvai taip pat labai reikalinga šilumos ūkio reforma. Tai yra prioritetinis dalykas ir prezidentė pakvietė ministrą tiesiogiai užsiimti monopolijų pažabojimu, kad šilumininkai tarnautų vartotojams, o ne atvirkščiai. Dėkui.